Tai mano nuomonė, tai nėra geras investicinis įrankis, nebent jūs norite tokio inkariuko turto išsaugoti. Reikia suprasti, kad investuojam ne į top pasirinkimus dabar, kas yra ir dabar, bet mes investuojam ir į top pasirinkimus ateityje. Dabar dėl mėnesinių dividendų man iš viso visiškai vienodai šviestų, ar tai būtų kas mėnesį ar kas 3 mėnesius išmokami dividendai. Tai iš mano pusės tai yra įžvalgos, ką daryčiau aš pagal tą informaciją, kuri yra pateikta, bet sprendimus priimate patys. Jeigu jūs turit CNBC įsijungę finansų kanalą, tikėtina, kad jūsų finansiniai sprendimai yra blogesni negu vidutinio investuotojo, nes jūs tiesiog per dažnai veikiate ant tų investicinių sprendimų. Realiai aš kreditinės naudoju tik tai keliavimui, nes dažniausiai, jeigu nuomojas mašiną užsienyje, tau reikia kreditinės kortelės. Bet pats, kad už jas pirkčiau kažką, nenaudoju, nes tai yra standartiškai bloga praktika leisti pinigus, kurių dar neturim. Sveiki atvykę į dar vieną klausimų atsakymų sesiją. Šiandien, kaip kiekvieną savaitę, susitinkam aptarti tam tikrus klausimus. Tai reiškia klausimus, kuriuos jūs palikote arba YouTube komentaruose, arba atsiuntėte į info@dividendoeksperimentas.lt. Ir mano argumentas čia yra pasidalinti savo įžvalgomis, ką daryčiau jūs vietoj ir kaip aš žvelgiu tam tikrą problemą ir ką aš manau šitoje, nu, jūsų toje pasiūlytam scenarijui. Mintis yra padėti tiesiog galbūt atsižvelgti į tam tikrus dalykus, kurie yra svarbus, bet idėja, kad tai yra kažkoks patarimas investicinis, čia reikėtų atsargiai laikytis, vis tiek sprendimus priimate patys, nėra rekomendacijų iš mano pusės, tai yra tik įžvalgos, ką daryčiau jūsų vietoje, pačius sprendimus priimate patys. O rubrika gimė su ta mintimi, kad jeigu vienas žmogus užklausia klausimą, tai tikėtinai yra dar 10 arba 20 žmonių, kurie nedrįso užduoti klausimą. Tai mintis padėti tiems, kurie galbūt norėjo gauti atsakymą ir norėtų atsižvelgti į tam tikrus dalykus. Gerai, keliaujam iš karto į patį pirmą pasirinkimą. Tai Adė klausia, sveikas, matau, kad pagrindinė siūlai dėti pinigus į Freedom 24. Ką manai apie profitus? Matau, jog anksčiau buvai sukūręs apie juos video. Ačiū žinias. Tai aš manau, Freedomas yra ta viena one-stop shop for all. Tai mes turime ir depozitinę sąskaitą, ir ilgalaikį taupimo planą, ir tos pačius akcijos, obligacijas, ETF-us, kur mes galime sudėlioti labai didelį kiekį skirtingų strategijų. Dabar profitus kaip platforma yra tikrai superinė, numeris vienas Lietuvoje pagal sutelktinio finansavimo sandorių skaičių ir pagal sumas, kurias jos finansuoja pagal paskutinę metų statistiką. Ir aš su juo dar vis bendradarbiauju, bet čia mes argumentuojam, kad turime vieną įrankį, kuris šiuo metu tik tai vienas ir yra prieinamas. Tai mes jį galime diversifikuoti ir taip toliau, bet kad visos investicijos, ypač kalbant apie labai didelius portfelius, būtų tik tai vienoje platformoje, aš sakyčiau, galbūt nebus taip efektyvu. Tai aš pats traktuoju tai kaip satelito strategiją, naudoju ir tą patį profitus, bet mano didesnė dalis yra vertybinių popierių sąskaitose. Tai vėl, jeigu neturite dar vertybinių popierių sąskaitos, tai nuorodą prašymę, ten dar papildomų bonusų gausite. Gerai. Į mano praktinį eksperimentą Modestas rašo, norėčiau, kad padidintumėte investuojamą sumą ir apsipirktumėte kiekvieną mėnesį taip tęsdami eksperimentą. Bet čia klausimas jums. Aš pradėjau su mintimi, kad 100 eurų yra ta suma, kurią kiekvienas Lietuvoje galėtų skirti investicijom ir planas buvo jos nedidinti. Dabar rugsėjį atkeliauja 2 metų laikotarpis ir aš nežinau, ar čia galbūt reikėtų įdėti papildomą bonusą ar didesnę sumą tiesiog, taip sakant, kad sakyti, va 2 metai praėjo, aš turiu didesnę sumą, kurią galiu investuoti, ar padidinti tą periodinį investavimą ir susieti jį, sakykime, su, paimkim, tarkim, vidutiniu Lietuvos atlyginimu ir 10% nuo vidutinio Lietuvos atlyginimo po mokesčių, gal čia būtų geresnė praktika. Nežinau, kaip daryti, nes pats eksperimentas gimė su mintimi, kad 100 eurų ir išliks ilgesnių laikotarpių, bet dabar atsiranda situacija, kad aš tam tikrais mėnesiais nieko nenusipirku. Tiesiog parodau, kad va šitoj sąskaitoj mažiau negu, taip sakant, turiu 100 eurų, išsiverčiau, bet man nepakanka pinigų būtent padaryti tą pirkimo veiksmą. Tai vat čia toks klaustukas, vat klausimas atgal ir dėkui už tą paskatinimą. Šiaip alternatyvos man tinka visos, bet norėtųsi nuspręsti kartu su jumis, nes vis dėlto tas eksperimentas jau tęsiasi 2 metus. Tai brūkštelkit komentarą, įdomu būtų išgirsti iš jūsų. Aragons rašo, ar tai finansų valdymo patarimai, ar tai pamąstymai. Tai mintis labai paprasta. Patarimų negaliu dalintis, nes nežinau jūsų pilnos situacijos. Jūs man parašėte, vat, pavyzdžiui, klausimą iš 7 žodžių ir čianais man reikėtų vertinti jūsų bendrą situaciją, rizikos toleranciją, kokias investicijas turi. Tai aš tą licenciją patarėjo kaip ir turiu, bet nu, ji nėra labai daug ko verta ir taip sakant, kol tu nežinai žmogaus situacijos, tu nelabai gali kažką apskritai rekomenduoti. Tai viešai kažką rekomenduoti iš vieno klausimo būtų labai neteisinga ir taip sakant, pražutinga ir pačiam žmogui ir tam, kas komentuoja. Čia visiems, kurie Facebook'e palieka komentarą, kad daryk tai taip ir ne taip, nu, tai prisiminkit, kad neša tam tikrą atsakomybę su to komentaru. Tai iš mano pusės tai yra įžvalgos, ką daryčiau aš pagal tą informaciją, kuri yra pateikta, bet sprendimus priimate patys.
Dar klausimas, turiu eToro platformą, ar verta migruoti į Freedom 24? Tiesiog pasidomėkit, ar eToro platformoje jūs galite pasiimti tą turtą, jeigu brokeriui kas nors nutirs. Ar galite dabar vat, paimti ir tai iš jo akcijas persikelti į kitą brokerį. Kai suprasite, kad visas turtas sėdi pastatytas ant eToro platformos sėkmės, nu ir pačio verslo, ir jūs nors ir investuojate į top verslus, jūs negalėtumėte to turto persikelti, ir jeigu tai platformai kas nors nutiktų, tai geriausiu atveju tik tai europinis draudimas jums padengtų ten apie 20 tūkstančių. Sumą. Tikėtina, kad perėsite per rimtesnį žaidėją, kas šiuo atveju yra Freedom 24. Tai paskatinčiau padaryti šitos veiksmus anksčiau negu vėliau, nes nu, tai toks labai didelis, labai didelė rizikos spraga, į kurią neatsižvelgėt. User rašo, VUA fondas perinvestuoja dividendus, kaip aš tą perinvestavom pamatysiu, nesuprantu šitos vietos, padės mano turimų akcijų kiekis, ačiū už paaiškinimą. Tai dabar paimkim tiesiog labai paprastai accumulating fondą ir distributing fondą. Tai jeigu mes paimam accumulating fondą, tas pats VUA ir distributing būtų VUSD. Šitoje vietoje mes ilguoju laikotarpiu matysime, kad VUSD kas 3 mėnesius išmoka tam tikras distribucijas investuotojams. Nuo tų distribucijų mes turim susimokėti 15%, tada galim daryti su jais, ką norim. Taip sakant, reinvestuoti, išsiimti, taip toliau, taip toliau. Jeigu mes pasiimsime VUA, tas distribucijas vietoj to, kad išmoka mums, tas fondas sukiša atgal į tą patį savo turtą. Tai reiškia, nuperka tų pačių top 500 Amerikos kompanijų akcijų daugiau ir jų vertė vieno vieneto auga pagreitintu būdu. Mes pačio veiksmo, kaip jie reinvestuoja, nepamatysime. Bet jeigu paimsim ten 5, 10, 15 metų laikotarpį ir dar ilgesnį, VUA turės truputį didesnius rezultatus kapitalo prieaugių negu VUSD. Nes argumentas bus, kad tas kiekvienas vienetas bus didesnės vertės, nes buvo nupirta vis daugiau ir daugiau akcijų. Vėl, čia didelio skirtumo jūs nematysite, nes nepamirškite, S&P 500 dividendai dabar yra ten 1% su trupučiu. Tai jūs kalbat, kad 1% bus reinvestuotas į fondą, kuris didžiausią gražą atneša kapitalo prieaugio pavidalu, kas yra ten tarp 8-12% priklausomai nuo laikotarpio. Tai tikiuosi aiškiau. Jokūbas rašo, ar turi praeiti tam tikras laikas nuo sąskaitos sukūrimo ir valiutos keitimo neleidžia keisti valiutos. Jeigu užpildėte visą informaciją, tai reiškia ekonominis profilis, finansinių kažkaip finansinis testas tenais yra dar kitas argumentas ir paskutinis bus būtent apie jūs. Ten 3 testukai, aš esu padaręs atskirą video, ką ir kaip pasidaryti, kai atsidarinėjat sąskaitą. Tai šioje vietoje tiesiog nukeliaukite, jeigu jūs prie kompiuterio narių sritis, į kairėje pusėje yra asmeninė informacija ir ten yra visa info, kurią reikėtų peržvelgti ir pasakyti, kad jie apdeitinta. Ten yra ir ta pati W8-Band forma, tas pats finansinio atitikmenų testas, ekonominis profilis ir apskritai apie jūs toks, pažink savo klientą bendrai pajamus. Tai jeigu visą tai pasidarėt, jums turėtų būti pilnai atrakinta sąskaita, galite daryti viską, ką galite daryti. O dėl valiutos konvertavimo turėtų vykti momentaliai, jeigu jūs darote tai biržos atidaryto valandą. Tai reiškia pirmadienis, penktadienis, nešventinės dienos, ten momentalus žingsnis. Gerai, Donatėlis, gal galėtum padaryti video apie top 3, top 5 mėnesinius dividendus mokančias kompanijas, pliusai, minusai ir kokios tavo nuomonė būtų vertos pirkti ar bent turėti watchlistę. Dėkui iš anksto. Šiaip bendrai truputį vengiu šitų apžvalgų, nes iš karto žmonės galvoja, kad čia yra kompanijos, kurios į kurias aš žvalgausi. Dabar dėl mėnesinių dividendų man iš viso visiškai vienodai šviestų, ar tai būtų kas mėnesį ar kas 3 mėnesius išmokami dividendai. Jeigu tai yra kartą į metus, va čia jau truputį galbūt argumentas pasižiūrėti, kad vis dėlto gal aš norėčiau verslo, kuris išmoka truputį dažniau. Bet kas mėnesį ir kas 3 mėnesius, nu, taip sakant, tai neturėtų būti prioritetas. Ir argumentas, kad jeigu jūs apskritai neturit jokių kitų vertybinių popierių, nu, tai labai sunku akcentuoti, į ką reikėtų atsižvelgti, kad jūs juos diversifikuotumėt. Nes jeigu pas mane, pavyzdžiui, yra krūva verslų finansiniam sektoriuje, nu, tai aš papildomai nesirinksiu dividendinio verslo iš finansų sektoriaus, vien todėl, kad tai bus sektoriaus diversifikacijos klaida. Paraleliai, jeigu aš ten IT sėdžiu arba energetikoje sėdžiu dėl tų priežasčių, nu, tai aš irgi turiu pasižiūrėti tas vietas. Tai tas 5 verslai, kurie būtų geriausi, nu, labai sunku įvertinti, bet jūs galite pamatyti, į ką aš investuoju per nuorodas aprašymą. Aš savo portfeliu dalinuosi, viską, ką, taip sakant, ką investuoju per Freedom 24, nuorodas aprašymą 4 portfeliai. Taip sakant, viskas pasiekime, ten 100 tūkstančių dabar eurų suma. Gerai, o tai per F24 negalima pirkti ne visą akciją. Per kitą brokerį už 100 eurų nupirktum, tarkim, 0,98 akcijos. Jeigu neišeina taip, tai da keliam sumą ir tęsime toliau.
Tai čia argumentas, kad jūs arba turėsite vadinamas fractional shares, tai dalinės akcijas, arba neturėsite. Aš visą laiką argumentuočiau, kad dalinės akcijos tikrai nu, smagu, nes galima investuoti 99% savo pinigų, bet argumentas, kad jeigu mes turim nepilnus vienetus, tai nepilni vienetai laikomi brokerio vardu ir yra tiesiog priskirti mums. Tai aš visą laiką linkęs pilnais vienetais investuoti, nes tada ta turtinė nuosavybė priklauso iš tiesų man, o ne kažkam kitam. Tai aš galbūt šitoje vietoje paskatinčiau arba susirasti pigesnę alternatyvą. Nu, tai jeigu fondo vienetas, sakykime, kainuoja ten 1000 baksų, tai surandam alternatyvą, kur kainuoja 150-200. Bet jeigu tuo pačiu mūsų argumentas, kad mes kas 2 mėnesius negalime nusipirkti to įrankio arba kas 3 mėnesius, nu, tai galbūt šitoje vietoje reikėtų didinti tiesiog investuojamą sumą, jeigu yra situacija. Tai arba sumos padidinimas, arba alternatyvos ieškojimas. Gerai, ilgas klausimas iš Kovebas. Labas Emilis, su žmona jau kurį laiką investuojame, tačiau tai darome skirtingose sąskaitose ir skirtingomis taktikomis. Susimąstėme, ar tikrai gerai darome. Galvojame, kad tai savotiška diversifikacija, tačiau jei norime, tarkime, po 15 metų turėti pasyvių pajamų 2000 eurų sumą, ar negeriau visgi abiem mesti į, tarkim, vieną, kelis ETF'us ar panašiai. Kitas momentas mums neaiškus, kaip gaunasi, kad po daugelio metų tas uždarbis auga eksponentiškai. Ką turiu menį, tai tarkim skaičiai iš galvos. Pirkau Coca-Cola 20 metais už 10 baksų vieną vienetą, tai jei kainuos 30-ais 100 baksų, tai aš suprantu, kad mano krepšelį ir gulės 100 baksų, o jei jau 35-ais metais kainuos 80, tik 80, tai tiek ir bus. Tai kai jūs skaičiuojate, kad tarkim, kad bus po 15 metų investavus kas mėnesį ir kaip dar viskas pasikeis po 25, tai darote tikėdamėsi, kad ilguoju laikotarpiu viskas auga apie 10%, ką investuojate kas mėnesį ar kaip. Dar kitaip galiu paklausti, tarkim, aš 20 metų galiu investuoti nemažom sumom, tai kokia taktika būtų tobuliausia, kad laikui bėgant tos investicijos pradėtų nešti kuo daugiau pasyvių pajamų. Tikiuosi minti pagavote, ką noriu suprasti. Ačiū už atsakymus. Tai išskiriami du dalykus. Pirma, investavimas su partnerė ir tada dėl vat, būtent tos ilgalaikės gražos ir į ką galbūt atsižvelgčiau. Tai investavimas su partnerė ar su žmona, tai šiuo atveju aš visą laiką sakyčiau, kad turėtume turėti bendrą strategiją. Jeigu jau esate partneriai gyvenimui su tikslu toje pačioje pusėje, kur jūs išsikėlėte, kad noriu tam tikrą sumą atsidėti, noriu pasiekti tam tikrą, vat, pavyzdžiui, 2000 eurų sumą atgal, jeigu jau dajate iki šitų žingsnių, tai kodėl neinvestavo su ta bendra strategija? Dabar jums reikia tiesiog susidėlioti strategiją, kuri aiškiai veikia jums abiems ir kodėl tai yra veiksminga, neveiksminga. Aš kaip tik prijungčiau, sakyčiau, antrą žmogų į tą patį portfelio diskusiją, nes nu, dvi galvos šitoje vietoje padės išsigryninti tuos tikslus, jeigu jūs galite iš tiesų susidėlioti juos specifiškai būtent tinkančius būtent jums abiems. Tai čia gali būti pora, gali būti trys, gali būti keturios diskusijos keliais vakarais iš eilės, bet čia yra labai toks nu, milžiniškas pliusas, nes abudu irkluojate į tą pačią pusę. Dabar minusas, kuris galėtų būti, sakykime, tarkim jūs ir vienam portfelį, ir kitam portfelį investuojate į tą patį S&P 500-uką. Tai jūs kiekvieną mėnesį du kartus apsiperkat ir išleidžiat du mokesčius už pirkimą, kur bendrai investuojant galėtumėte pirkti tik vieną kartą ir mokėti gerokai mažiau. Tai vien iš finansinės pusės jums padeda bendrai tą pusę nu, investuoti kartu ir į vieną tą strategiją. Tai aš šitoje vietoje tikrai pabendraučiau ir tikrai neskaidyčiau į dvi skirtingas pusės. O kadangi esate susituokę, nu, tai apskritai turto, tas teisė į tą turtą priklauso abiems, tai vien tik pliusai ir, sakyčiau, lyginami mažas kiekis minus. Jeigu čia būtų dar tik partneriai ir, sakykime, nežinot, ar čia tikrai ta žmogus ilguoju laikotarpiu, nu, tai galbūt dar yra portfeliai atskiri, nes nu, neapsisprendėm, ar mūsų gyvenimai keliauja pakeliui, taip sakant, ar ne. Tai va. Dabar dėl antros dalies. Su viena kompanija vertinti tą pačią strategiją būtų labai neprotinga, nes su viena kompanija mes niekada nežinosim, kaip tai atrodys. Ir mano argumentas dažniausiai dividendų magija yra, kad kompanija augina dividendus stabilių procentų ilguoju laikotarpiu ir kad būtent dividendai bus ta magiškoji grąža, kuri vis kels į viršų ir grąžins pasyvias pajamas. Bet jūsų atveju jūs truputį kalbat apie tokią pasyvių pajamų šaltinį plus kapitalo prieaugio grąžą. Tai aš argumentuočiau, kad jeigu dar nesate pasikaustę šokti individualias akcijas su labai išsamiom analizėm ir teisingais sprendimais, galbūt paprastesnis būdas būtų paprasčiausiai ETF'ai. Ir čia mes reikia suprasti, kad investuojam ne į top pasirinkimus dabar, kas yra nu, ir dabar, bet mes investuojam ir į top pasirinkimus ateityje. Tai ką aš turiu galvoje? Paimkim tą patį S&P 500.
Jeigu aš sakau, kad dabar S&P 500 yra top 500 didžiausios Amerikos kompanijos, tai kas 3 mėnesius jis save filtruoja ir jis pasižiūri, kas yra tie top 500 verslų ir ar jie dar vis tie patys. Ir laiks nuo laiko kažkurios kompanijos iškrenta iš sąrašo, nes jos nebėra tam pačiam 500 ir kitos pakeičia jas. Tai jūs argumentuojat, kad kai investuojate į S&P 500, jūs sakot, kad aš investuoju į top 500 verslų Amerikoje ir top 500, kurie bus ir už 3 metų, ir už 5 metų, ir už 20 metų. Tai aš manau, kad pagrindiniai verslai, top verslai Amerikoje ir toliau generuos man tą 10% gražą, jeigu aš imu ilgą laikotarpį. Vėl, čia dar inflation adjusted nėra skaičiavimo, tai jeigu inflation adjusted, aš sakyčiau kažkur 7-8% graža. Paraleliai, jeigu per krizes galėsite truputį daugiau investuoti, tai galbūt ir 12-13% graža priklauso nuo kapitalo ir kiek galite įdėti. Tai mano argumentas šiandien būtų, kad tas ilgalaikis augimas išlieka, nes mes pastoviai investuojam į geriausius verslus, į tos topinius verslus. Ir tai veikia su visais indeksais. Top 100, top 40, top 50, tiesiog to šalies top pasirinkimai. Tai va, tikiuosi atsakiau teisingai, tikiuosi atsakiau išsamei pakankamai, kad supratot, jeigu taip, tai super, jeigu ne, tai brūkštelį dar komentarą patikslinsiu, bet tikiuosi supratau tą mintį teisingai. Gerai, Tomas rašo, labai prašau padaryti kredito kortelio apžvalgą Lietuvoje, ar pats šį produktą naudoji, jei taip, ne, kodėl. Realiai aš kreditinės naudoju tik tai keliavimui, nes dažniausiai, jeigu nuomojas mašiną užsienyje, tau reikia kreditinės kortelės. Bet pats, kad už jas pirkčiau kažką, nenaudoju, nes tai yra standartiškai bloga praktika leisti pinigus, kurių dar neturim. Tai aš labiau galbūt akcentuočiau, kad tik tiems, kurie labai supranta tą debt management ir gauna kažkokių papildomų bonusų iš kreditinių kortelių. Vienintelis tikriausiai didelis pliusas, kad su tam tikrais banko planais kreditinę kortelę galima turėti kaip papildomą įrankį, kuris nėra aktyviai naudojamas, bet jis duoda tam tikrus kelionių draudimus, duoda tam tikras papildomas, sakykime, bonusus patiems, jeigu reikia kažko, ir gali netgi veikti kaip dalis tenais finansinės pagalbos, jeigu jos labai reikia, arba jeigu jūs turite daug likvidaus turto, kuris grįžta ten kas mėnesį ir jums ten padėti reikia šiandien. Bet vėl, įprotis naudoti kreditinę kortelę, pasižiūrėkite į Amerikos pavyzdžius, ten ant skolos labai daug kas sėdi ir pirkti iš tos minties, kad aš dar tų pinigų neturiu, bet aš juos gausiu iš atlyginimo, sakyčiau, yra bloga praktika bendrai paėmus. Gerai, labas, kokius puslapius galėtum rekomenduoti, kur galėtų rasti info apie visas įmonės, naujausias naujienas apie jas, kokie dividendai ir panašiai. Tai krūva pavyzdžių, tikriausiai Yahoo Finance yra vienas didžiausių tokių, kur viską galima rasti. Tuo pačiu tas pats Google Finance gali labai gerai automatizuoti jūsų portfelį. Tai jeigu jūs turite specifinės pozicijas, susidedate į Google Finance ir jums automatiškai visus pranešimus apie pakeitimus, atnaujinimus, update'us atneš. Tuo pačiu nepamirškit, kad Peter Lynch yra labai gražiai pasakęs, kad jeigu jūs turite CNBC įsijungę finansų kanalą, tikėtina, kad jūsų finansiniai sprendimai yra blogesni negu vidutinio investuotojo, nes jūs tiesiog per dažnai veikiate ant tų investicinių sprendimų. Tai geriau iškeliam tą, kad mums daugiau laiko analizai praleidžiam pačioje pradžioje, taip sakant, atsirinkydami investicijas ir po to jau periodiškai tiesiog paliekam jas dirbti. Labas, labai puikus video, turiu vieną klausimą. Noriu 3 ETF portfolio strategijos, kas būtų 65 VUAA, 25 SCHG ir 15 SCHD. Bet Europoje nerandu SCHG ir SCHD. Gal kažkokių alternatyvių galite pasižvalgymui, kad priimti informuotą sprendimą. Geras komentaras, neturiu po ranka nusižiūrėjęs, bet reikėtų pasižiūrėti, ar yra jų, tai atsakysiu pačiu komentaru šitoje vietoje, taip sakant, pakomentavęs kaip atsakymą. Po ranka tikrai neturiu ir nežinau, ar yra prieinamas toks pasirinkimas. Klebonas rašo. Labai, noriu pradėti investuoti per platformą, tik yra vienas klausimas. Kokias sąskaitas turiu turėti banke, kad po to būtų aiškus deklaravimas, nes kiek suprantu, išeinamosios sąskaitos pervedinti pinigus į investavimo platformas nėra rekomenduotina ar kažkaip. Tai turėčiau sukurti atskirą sąskaitą, į kurią persivesti norimą kiekį pinigų ir tik tada iš tos pervedinimo į norimas platformas. O gal sukuriu kelias sąskaitas skirtingom reikmėm, PVZ sąskaitą kripto, sąskaitą sutelktiniam investavimui, sąskaitą Freedom 24, sąskaitą į BKR, ačiū už atsakymą. Tiesiog išeinamosios. Čia geras atsakymas iš klausimas 08. Tikrai nereikia apsikrauti, nes jūsų deklaracijos ateis vis tiek iš brokerio arba iš finansinių institucijų, per kurias jūs investavot. Tai jeigu aš į Freedomą įdėjau ten 50 tūkstančių, per 10 metų paverčiau tai 500 tūkstančių, tai ne iš Svedbanko, kurį naudoju, ar ne iš Sebo, kurį naudoju, ar ne iš ten Luminoro, kurį naudoju, ateis deklaracija iš Freedomo, nes aš uždirbau tą sumą ir tos deklaracijos bus ir pateiktos, nepriklausomai kiek keliauja pinigų į mano banko sąskaitą.
Tai va. Kodėl turėčiau investuoti į akcijas, o ne tiesiog į auksą? Auksas per 5 metus pasiekė 71% pliusą, taip pat nereikia aktyviai domėtis visko ir mokėti konvertavimo mokesčių. Tai jeigu jūs galvojate, kad už auksą nemokėsite vien už jo laikymą, už pirkimą, tai jau naivu. O antras dalykas, pažiūrėkite labai ilgą horizontą. Tai labai lengva argumentuoti, kad šita investicinis, sakyčiau, taupimo įrankis duoda labai didelės gražas tam tikrų laikotarpių, bet jeigu mes paimsime 100 metų istoriją ir inflation adjusted rezultatus, tai auksas atneša mums kažkur 1% gražą. Tai ar už 1% gražą iš tiesų norėtumėte investuoti, čia jau klausimas jums atgal. Tai mano nuomonė, tai nėra geras investicinis įrankis, nebent jūs norite tokio inkariuko turto išsaugojimui. Tai galbūt ateityje, kai jūs norite tam tikrai išbalansuoti tuos sviravimus, galimas, bet iki to momento tiesiog periodiškai investuojam į akcijas ir akcijų fondus ir gaunam daug geresnius rezultatus. Klaudijus rašo, turiu 10 metų sūnų, kurio ateičiai reguliariai į sąskaitą paprastai namoje pervedu neliečiamą pinigų sumą. Ką nepilnamečio vardu galiu atidaryti kaupimui iki 10 000 eurų, kad būtų bent 6-8 metinė graža ir būtų pakankamai saugu graža nemokestinama. Keli pasirinkimai, tai vėl, jeigu mes kalbam 10 metų vaikas, tai didžioji dalis įrankių bus prieinama nuo 16, kai kurie ir iš tiesų didžioji dalis nuo 18. Čia reikia iš karto argumentuoti, kad neturite galimybės pasakyti, kad pats vaikas jau dabar ir investuos. Vėl galima pasižiūrėti į trečios pakopos visus įrankius, kur mes turime tam tikrus aktyvius fondus standartiškai, į kuriuos galime investuoti ir turėti tam tikras lengvatas, bet aš argumentuočiau, tai turėtų būti galbūt labiau toks saugiklis ir nebūtinai didžioji dalis pinigų. Tai čia gali būti ir lyginami mažas sumas, kad lengvatas išnaudotume. Jeigu jūs turite tą, kur per gimtadienį surenka tam tikrą pinigų sumą, iš savęs laiks nuo laiko įdedate, tai aš tiesiog atsidaryčiau papildomą vertybinių popierių sąskaitą savo vardu ir sakyčiau, čia sąskaita yra vaikui. Ir į ją periodiškai tuos pačius ETF'us ilguoju laikotarpiu labai pasyviai irgi atsidedinėčiau. Ir čia argumentas, kad kai jums sueis, jam sueis 18, 20, 25, jūs tada ir galėsit palikti tuos pinigus ir tiesiog jam atiduoti. Tai tas dovanojimas labai lyginamai lengvas, ypač šeimoje, o pats investavimas, tai jūs neturit sudaryti jokių sandorių, jūs neturit nuspręsti, kada atiduosit pinigus, tik tada, kai sueis tas laikotarpis, tada ir atiduosit. Gerai, turim dar 3 klausimus. Tai kodėl skirtingose notes kartojasi tie patys notes, tie patys objektai, o gal aš neteisingai suprantu. Tai nepamirškit, kad vienas objektas būtų kažkur tai 4, 5, 600 tūkstančių, o vienas notes yra kažkur sukuriama 60 tūkstančių suma, į kurį investuoja į 8 skirtingus objektus. Tai taip sakant, vienas objektas nebūtų finansuotas iš vieno naucio. Aš manau, ateityje jie išsigrynins tą visą procesą, kad būtų vienas objektas, vienas naucas ir daug didesnė suma, bet tam trūksta dar ir investuotojų kiekio ir bendrai investuojimų sumų. Tai šiuo metu tokia automatinė diversifikacija, bet nepamirškit, kad jeigu jau investavot, dešinėje viršui paspaudžia tą varnelę, jums rodo visus objektus, kur jau suinvestavote tam tikras pinigų sumas. Labas, Emilija, jei pernai gavau akciją dovanų, tai šiemet turėjau deklaruoti kaip dovaną. Jei to nepadariau, ką reiktų daryti, tikslinti deklaraciją, ar kai parduosiu akciją, galiu visą sumą deklaruoti kaip pelną. Tiesiog, kai parduosit visą akciją, uždeklaruokit kaip visą pelną, čia, taip sakant, lyginamai tikrai maža suma, jums tikrai nereikėtų kažkaip pergyventi, o argumentas, kol jūs nepardavėt, tol jūs nerealizavot pelną. Galbūt ta kompanija užsibankrutuos ir dar vis bus verta nulio. Tai jūs kol kas gavot turto sviruojančio turto pasirinkimą. Gerai, ir sveikas saugiausiai pasidėti vaiko pinigus fondas, ETF'as ar kažkas kito? Tai kaip komentavau, aš manau, ETF'as, jeigu tai yra ilgesnė laikotarpio suma, tai 10-20 metų į priekį, aš ETF'ą tiesiog palikčiau, padovanočiau vaikui per tą prizmę po to ateityje, kad jis pats irgi periodiškai investuotų. Tai ETF'ų pasirinkimo, ar tai visas pasaulis, ar S&P 500, ar Nasdaq'as, ar dar kokie nors kiti pasirinkimai, tikrai pilna visam kanale, tai užsukit, pasižvalgykit, manau, rasit alternatyvų. Gerai, šiandien tiek. Tikiuosi patiko, tikiuosi sudomino. Priminsiu, kad jeigu domina šitie klausimai ir jeigu kažkas ne visai iki galo aišku, tai nepamirškit, kad palikė komentarą, gausite atsakymą į savo pusę. Tai tiek šiam kartui, nepamirškit, kad čia yra video į paskutinį praktinį eksperimentą, kur pats investuoju jau beveik 2 metus po 100 eurų ir portfeliai rodo savo gražius rezultatus. Spustelkit, pažiūrėkit, nepamirškit, like ir subscribe labai padeda kanalui ir iki kito karto.